Jūs turėjot laiko ir tyrimams, kaip suprantu, nelabai tikėjot, dar norėjot pasitikrinti ir pasitikrinti. Taip. Kalbėjote su medikais ir taip toliau. Giedriau, kalbant, kadangi jau čia šiandien susirinkome visi ir apie ligas pasikalbėti, kurios sulaukiam tokio amžiaus, sulaukiam tik tokio amžiaus, ligas, jo, kad tik apie ligas. Taip. Giedriau, jūs laiko neturėjot. Aš laiko neturėjau, viskas įvyko labai staigiai ir netgi žinot, aš taip kartais makabriškai jokauju, kad kaip mirties forma, infarktas yra iš tikrųjų turbūt idealus, nes nereikia agonijoje, konvulsijose blaškytis, ilgai kažko laukti, kopti ant ešafoto, išgirsti gydytojų diagnozės, kad tau liko 3 mėnesiai, ar taip. Ne, viskas tiesiog yra išjungiamo jungiklio principu, vat mes kalbam ir tu staigai. Nu, neveltui tai laikoma karalių mirtim. Karalių mirtim, vat būtent, arba tokių kūrybingų, tarkime, poetiškų žmonių, tarkime, mirtim ir taip toliau. Taip, tai štai, ir tą dieną, kada mane ištiko miokardo infarktas, na, niekas absoliučiai nepranašavo, kad ta diena gali būti kažkom tai kitokia, negu kad visos mano liktol nugyventos 49 metų dienos. Kaip tai atsitiko? Atsitiko vairuojant automobilį, tiesiog stovint prie raudono šviesos, kalbant per tą Bluetooth, tarkim, laisvų rankų įrangą su kolega, kažkokiais tai darbiniais klausimais irgi be jokio ypatingo streso, be jokio ypatingų kažkokių tai žinių, tarkime, kurios galėtų staiga ten, tarkime, labai sukrėsti tavo nervų sistemą ir viskas, va, tiesiog, na taip, buitiškai, kad net, kaip sakant, kartais norisi kažkokių egzotiškesnių tam detalių, bet kad jau nėra. Ojojoj, egzotikos. Na ir, kaip sakoma, ačiū Dievui, kad tai įvyko sakryžoje prie Seimo ir, kaip sakoma, žmonės greitai identifikavo, kad man kažkas tai ne taip ir iš tų, tarkime, praeivių, pravažiuojančių pro šalį atsirado žmonių, kurie bent jau išmanė tą pirminį, sakysime, širdies masažo kažkokias, tai ten, tarkime, metodikas ir visa kita, ir jie palaikė mano gyvasį tol, kol atvažiavo profesionaliai greitosios pagalbos tarnybą.